juodoji senųjų meistrų ir Petro Pritkelio, Teresės Jankauskaitės darbai. Audimo staklės Alytaus muziejus. Sunkiausia bus išgabent luotas, kuris čia taip įtaisytas. Ir naujajam muziejui jam nenumatyta vieta, aš nežinau. Šitas pasipiktinus ir man labai, labai liūdna dėl to. Merkinė būkų miestas ir nepavadyti iš tokio unikumo. Žvejyba vyko. Taip, kaip luotas, tai nežinau. Su projektuotojas kalbėjo, tai manęs nieks neklausė. Niekam tas nerūpi absoliučiai. Bet pavaduotojai tai net apsipyko. Aš jau pradėjau aiškinti tai, kas yra svarbu etno kultūrai. Kas svarbu merkinį. Dabar aš nežinau, kaip šitus atžiūrėjau, čia aplinkui eisi. Galim grįžti tavo pusę. Taip, šitą pusę dabar, jo. Tada iki parodų vietos ir tada jūsų. O čia būdavo mūsų parodų kampas. Tai dabar aš nežinau, jį reikėtų ir paimti. Nes kiek naujam muziejui nenumatyta parodas.
Man irgi tas nepatinka. Tai kažkas turės gyvybę. Nu tai parodomis muziejus gyvas. Žmogus ateina į parodą ir jisai pamato, kad muziejai dar yra be to įdomių dalykų. Ir jisai tada ateina su savo vaikais, ateina su anūkais. O jeigu jisai tik tai bus kaip muziejus, tai dažnas ir neapsilanko. Užsieniečiai, jie domisi, jie išsižioja žiūri tą kultūrą. Dabar į Rusiją? Taip, dabar į Rusiją, pro baldakimą, kraitinės, ta kelioninė skrinė, baldakimas ir tada einam į Rusiją. Dar kokių eksponatų gal yra? Nu, tai čia jau didžiausias eksponatas likau aš. tai ir viskas, šita va kamurkėlė, kaip čia sakyti, ją gal net tiek iš vidaus, kiek iš išorės, kad jinai va tiek ir tiek ploto užima. Ir čia jinai tokia buvo, va šis sandėlis, paklotas labai. Ir viskas bus.
Dabaigsim šitų. Sustojęs ir be rodiklių.